skandalas dėl sąskaitų už elektrą. Paaiškėjo, kad elektros vartotojai už elektros skirstimo paslaugas permokėjo 160 milijonų eurų. Valstybės kontrolė suskaičiavo, kad vienas vartotojas vidutiniškai sumokėjo 90 eurų daugiau nei turėjo. Energijos skirstimo operatorius ESO permoką žada gražinti, bet pinigus gyventojų atgaus tik per 15 metų. Kodėl pasirinktas toks ilgas grąžinimo terminas, nesupranta net valstybės kontrolė. Dėl kokių priežasčių tokia permoka susidarė, aiškinasi Gabrielė Grigošaitytė. Sveiki, draugai. Nu, matote, kokia situacija labai įdomi. Pirmiausia, tai turbūt reiktų Skverneliui padėkoti už šitą visą reikalą, kad mokate už pabrangusią elektrą. Nepamirškite, kai reikės va balsuoti, prisiminkite Sauliaus Skvernelio partiją ir kai mokate už elektrą sąskaitą, irgi prisiminkite Skvernelį. Čia jų nuopelnas yra, ne konservatoriai čia yra kalti. Taigi, o čia įdomi situacija. Pasirodo, visiems priskaičiavo per daug, 160 milijonų priskaičiavo, iš visų surinko, iš kiekvieno po 90 eurų ir lygioje vietoje, ne? Taip, oi, sorry, čia klaida, per daug paskaičiavo. Tai kasgi turbūt buvo nesumokėję ir skolingų už elektrą, tai ir elektrą atjunginėjo. Ir delspinigius turbūt skaičiavo, ne? Nors realiai permoka gaunasi pas visus, o delspinigius skaičiavo. Ir čia jiem yra viskas normalu. Tai va taip, pažiūrėkit, kaip lygioj vietoj iš jūsų va šitie valdžios kirminai vagė. Va pavogė 160 milijonų, aš drąsiai sakau. Čia yra pavogė, čia yra tik tai durnių jungia ir sako, kad tipo, oi, čia per daug priskaičiavom. Nu, ir gražins per 15 metų. Kaip jums, po 15 metų 90 eurų kainuos grietinės indelis ar varškės pakelis. Jeigu iš vis dar tie eurai bus, jeigu čia ta Europos Sąjunga per tiek laiko greičiausiai jau nebebus jos. Suprantat, ir va taip va sako, tai įsivaizduokit, aš iš jūsų paimu per daug pinigų ir sakau, tai aš gražinsiu po 15 metų. O jūs va, kai skolingi už elektrą, nenorit va parašykite va tokį mailą irgi elektros tinklam ir sakykit, tai gerai, mes sumokėsim už elektrą po 15 metų. Ir čia vat yra viskas normalu, va pažiūrėkit, tai lygiai tas pats ir dėsi su mokesčiais. Kai valstybė iš jūsų paims, tai paims momentaliai, o kai reikės jum gražinti, tai po 15 metų. Va todėl aš ir būsiu ketvirtadienį, spalio 26 dieną prie Seimo, pasakyti nekilnojamo turto mokesčiui ne, nes jeigu mes sutiksime su to nekilnojamo turto mokesčiu, patikėkite, bus lygiai tas pats. Priskaičiuos per daug, po to sakys, oi, čia per daug priskaičiavom, tai gražinsim po 15 metų. Va, kas dedasi. Va, dėl to aš 26 dieną būtinai ten būsiu. Pasikviesiu ir draugus. Kviečiu jūs visus. Man būtina pasikalbėti su Seimo nariais. Iki.